Jūs esat indijonai. Jūs gyvenate šioje žemėje, kurią jums pasaulio pradžioje paskyrė sutvėrėjas. Kad ir koks jis bebūtų tas sutvėrėjas, krikščioniškas ar pagoniškas, kiekvienai tautai jis davė žemės gabalą ir pasakė, gyvenkite čia ir dauginkitės, dirbkite ir palaimintas bus jūsų darbas, taika ir ramybė jūsų namams. Ir tada žmonės gražiai gyveno. Visi savo darbus dirbo, kas arė, kas akėjo, kas kitus darbus dirbo. Bet atsirado tarp žmonių neteisybė ir negerumas, ir niekas nežino, iš kur jis atsirado. Pradėjo žmonės vienas kitą pulti, atiminėti žemę vieni iš kitų. Žemė, kuri sutvėrėjo, kiekvienai tautai skirta buvo. O tos, kurie pasipriešino, mušė, korį, pjovė, kitais būdais niekino. O lietuvių kalba pasaulyje yra pirmutinė ir tuo pačiu pagrindinė. Iš jos, iš lietuvių kalbos, visos kitos pasaulio kalbos išaugo. Patys pirmieji žmonės pasaulyje, Adomas ir Ieva, kalbėjo lietuviškai. Taip, lietuviškai. Tiesa, tos pirmosios žmonės Adomo ir Ieva krikščionys pavadino. Bet kad lietuvių kalba yra pati pirmutinė ir tuo pačiu pagrindinė, tai mokslas seniai ir tvirtai įrodė. O gražiai lietuviškoji, šventą kalbą prigimtoji, už žemčiūgus tu gražesnė ir už viską meilingesnė, tu danguje karaliauji, liaupsint ramžius nepaliauji, skambėdama tarp šventųjų jau nuo amžių amžinųjų. Štai čia šiandien aš jums noriu parodyti savo brangiausią, įdomiausią, gražiausią suvenyrą. Va čia, pažiūrėkite iš visų pusių, jūs matote Kauno dramos teatro senosios scenos gabaliuką. Štai ant šitos scenos, tai tikrai maždaug 30 metų buvo liejamas mano prakaitas, ašaros, ir džiaugsmai, ir rūpesčiai, bet tai yra jau atmintis. O čia yra uždanga. Uždanga su tradicinė rūta, ženklas. Ir štai, kokį aš turiu įdomų visam gyvenimui suvenyrą. Tai turi visi aktoriai dirbę scenoje tuo laiku.
dabar ir aš prisimenu ir pasigendu užfiksuoto ir karaliaus Ubo, ir Gorkio paskutiniųjų, ir Grušo unijos, ir Radojevo raudona rūda, daug kitų. Bet štai mano nuostabai išliko mano pirmas videofilmas, Krivės žentas. Aš buvau ką tik baigęs konservatoriją ir po šio filmo pasirodymo, tada po Lietuvą gastrolėse važinėdamas girdėjau tik tai čia žentas, čia Stasys, Stasiulis, Stasiulis. Ane. Savuščia, ko tu čia atėjai? Ane, taip mane sutinki. Savuščia, ko tu čia atėjai? Ane, tu ką juokiesi? Juokiuosi. Nežinai, kiek aš prisiginčiau vyros, viską sužinojau, vos nenudėjau. Eik, aš nenoriu, kad tave čia kas matytų, užtenka ir taip žmonės mane pirštais bado. O anksčiau tu žmonių baidėsi? Aš nenoriu žinot, kas anksčiau buvo. Aha. Nenori mane žinoti. Suprantu. Dabar, kai aš visur pralaimėjau, su visais susipikau ir pinigų netekau, tu manęs nenori žinoti. Manai, aš tau pareidu neištiesėsiu nupirkti šilkinių skarelių. Tai, kas liko iš tavo pareidu, iš tavo skarelių. Ane, mesk tu jį, jeigu jis jau viską sužinojo. Nekalbėk man to, kurgi aš eisiu, kurgi aš pasidėsiu. Su manim man eisi, eisi va būdu Amerikon. Ko tau ton Amerikon eit? Eik namo, pas žmoną geriau. Neisiu kur aš, tu eisi? Neisiu aš pas uošvį. Nebėra man ten nei vietos, nei kelio. Aš Amerikoną nekeliausiu. Aš atėjau pas tave tik atsisveikinti. Norėjau tau dar šitą pasakyti, bet matau, kad neverta, kas aš tau. Buvau geras, kaip ir visiems, kada pinigų turėjau. Stasi, kam tu taip kalbi? O ką? Gal netiesa kalbu? Manau, ne taip tu mane sutiksi. Ne taip mūdų atsisveikinsim. Na tiek to. Nepyk. Blogų neminėk ir lik sveikai. Stasi. Stasi. Ane, mano. Judu vėl. Aš čia. Na tai kas? Aš jums šuns galvas. Abiems galą padarysiu. Ir nebepažįsti. Ar ne Stasys, Merūnas būsi? Kaipgi tas pats. Ach, kad tave dievai, kur jau čia tave pažinsiu.
amerikietis. Ar seniai parvažiavai ir kur dabar gyveni? 2 dienai, kai parvažiavau, o dabar gyvenu pas brolį Kazį. Kaip tau sekėsi Amerikoje? Pinigų gal krūvą užsidirbai? Na, šiek tiek užsidirbau. Iš pradžių, kai nuvažiavau, sunku buvo. Net ir pabadauti teko. Nei kalbos žinojau, nei pažįstamų. Kaipgi tu darbą gausi, jeigu pažįstamų neturi. Paskui suradau pažįstamų. Pristatė mane prie darbo anglių kasykloje. Pusmetį ten dirbau ir gerai uždirbdavau. Betgi ir darbo jau, brol. Pas mus ir prastas žmogus negali įsivaizduoti, kokis tai sunkus darbas. Patarščiausia, kad labai bijojau. Man visą laiką atrodė, kad išgrius mane kasyklos ir aš liksiu amžiais po žemę. Neišlaikiau, mečiau viską ir susiradau vietą dirbtuvėje, kur garvežys dirba. Ehe, tai tu dabar mekanikas pas mus. Aš tiek numanau mekanikos, kiek ožys gūsta purtyti. Pristatė mane prie vienos tokios rankenėlės ir sukau ją visą laiką. Suskamba vartelis, aš pasuku į vieną pusę. Suskamba vėl, aš į kitą pusę. Ir taip pripratau, prijunkau, kad būdavo kur nors atsisėdu ir nepajuntu, kaip rankomi mums matažgoti į vieną pusę, kitą pusę. Pareinu namo, atsigulu, o naktį būdavo prabundu, žiūri rankos į vieną pusę, į kitą pusę. Pareinu atsisėdu už stalo, paimu šaukštą, peilį ir rankomis į vieną pusę, į kitą pusę. Ne žmogus buvau, kažkokia mašina. Tai kuriam galu tu ją taip sukaliojai? Na, vėl nežinau. Būdavo, eini gatvė ir žiūri, kad ne žmonės, o kažkokios rankenėlės vaikšto. Taip norėjusi paimti žmonės už galvos ir pasukti vienon pusėn, kiton pusėn. Taip įgryso toje Amerika, kad neprisiminti jos nenori. Savo krašto įsilgau. Ir taip įsilgau, kad būdavo, atrodo, vėjas kvepia, jeigu papučia iš tos šalies. Būdavo, susapnuoji, kad esi namie, tai prabūdęs net apsiverki. Ir rodos eitum, kur akis veda. Ir sakyk, brolau, ir oras ten tokis, ir žiema tokia pat, o net tas ir gana. Išlaikiau. Ir nusprendžiau į savo kraštą grįžti. Lengviau pasidarė. Va ir sugrįžau. Ringelė. Ar matei? A, tuščia jo. Štai, na, tavo žmona. Kur? Kur? Ar nematai? Tik nusigręš, kad nenusigast. Marija. Merunginė, eik čia. Ar sveikas, Julija? Marija. Ar pažįsti, kas čia tokis? Ogi po baltą pasaulį trankiaus, kuris man pasmirdo. Tada pakvipo tėvų šalis, at ir pargrįžau. Kiek aš prisiverkiau, kad nors dievulį kokią žinelę būtai davęs.
kur esi, kaip gyveni. Bet jokios dievuliau, jokios nebuvo. Marė, Marė, neverk. Aš nevertas, kad tu verktai. Pasiūly, ką minėti? Ką minėti tai, kas buvo? Marė, tu dabar neširsti ant manęs. Pasiūly, kai aš tave pamačiau, aš tartum antrą kartą atgimiau. Net saulelė atrodo skaiščiau, dabar šviečia. Šią savaitę grįžau iš Amerikos. Galvojau namo eiti, bet nedrįsau. Galbūt tėvelis manęs ir kieman nebūtų įsileidęs. Na jau, Stasiukai, ką tu dabar kalbi? Kaipgi tavęs neįsileis? Argi tu svetimas esi? Stasiuliu, važiuosi va dabar namo. Ne, Marė. Anksčiau ir aš galvojau, kad galėsiu namo grįžti. Bet kai tave pamačiau, supratau, kad ne. Vienas kelias tada būtų, ežeran. Stasiuli, tėvulis ateina su naujeliu. Dabar dainuojančių, šokančių ir akrobatų aktorių ir trupių daug. Mano aktyviaisiais aktorinio gyvenimo laikais mes buvome susibūrę vieni pirmųjų. Tada mus vadino aktorinė saviveikla. Mes buvom susibūrę prieš akys su kompozitoriumi Miku Suraučiumi, ar kai Vytas Kernagis pavadino jį Sūriumi Mikaučiumi prieš akį. Virgolis Vytautas, mūsų koncertinė grupė pavadino Salionas Pavienkinas. Mes dainavom, mes šokom, mes vaidinom, mus labai labai mylėjo visa beveik Lietuva. Kurmelis, žemaitės Petras Kurmelis. Kurmelis, iki dabar vyresniems žiūrovams aš Petras Kurmelis. Daugelį rajonų mane taip ir vadina. Net dabar doktorai, kurių jau reikia, mane pavadina O. Petras Kurmelis atėjo. Ne jau ir neįsiu vidų. Nei tavęs leisiu. Dar valandėlę pabūkim, jei neišės paliksim. Janė. Ja. Ar tiesa? Svarys ir... Vėlumai. Sakau... Šnekėk, Janė, ar nepažįsti manęs, juk aš negirtas, sako, tu žodį tekėti. Šnekėkim, aš to... Kaip aš nepažinsiu dėdės, nors retai te matau, bet nepasikeitėm taip baisiai, kad... Negalėtume pažinti. Sako, tu žodį tekėti. Ir Zolys, piršliu. Ja, nuteku. Jau užsakus padavėm. Šit ir mano jaunikis. Labai pažįstamas, būk gera, mylėk vyrą ir bus gera. Tu tikrai ją myli. Kad pinigų neturiu,
Tai gal iš meilės ima? Einam. Matyt, kad nebesulauksim piršlio. Kas nieko neturi, nieko ir neieško. Bepigu. Sėdėję bus laimingi. Vesk mane namo. Gyva ir negyva. Tau į aną parvešim. Marcelaitai. Tu vienas manęs lauki. Aš pardaviau dvi skrynės už 7 rublius. Ir visi telius pragėriau. Nirestainio kazeliui nepaėmiau. Dar mažas. Nes man. Geras šunelis. Geras. O mano patikrimyje. Kad bent kada pasibartų. Ar tu vyras? Ar tu velnės? O kam taip geri? Kam visus pinigus prasprogsti? Ir vis tiek niekas nemėla, niekas nemalonu, ne vaiko nemyli, jokios širdies. Oi, tai zolys prakeiktas. Ne tą man išpirš. Ne tą. Janikė. Griciaus palanga. Mylėjau daug moterų scenoje. Tame tarpe ir žmona, tame tarpe ir Gražina Balandytė. Štai Griciaus palanga. Nors tada niekas nedavė lėšų nuvažiuoti filmuoti palangą. Manau, kad puikiai nufilmuota ir prie Kauno. Šito žmogaus nėra? Šito žmogaus Vaciutka nėra. Jis dar iš savo įstaigos negrįžo. Dieve mano. O čia dabar kokios transporto įstaigos sandėlis? Prašau nesišaipyti. Čia ne sandėlis, o tavo monikiutė važiuoja į kurortą. Na gerai, bet ką čia taip daug vežies? Pamatysi ten, Vaciutka. Pamatysi. Ten. Svarbiausiai pasisiūdino apsiaustą, kostiumą, keletą suknelių ir, žinai, atspėk kokios spalvos. Nežinau. Pilkos. Pilkos spalvos.
spalvos. Kodėl pilkos? Nesupranti? Juk tai slepianti spalva kaip kareiviams. Oh, viešpatie, kiek būdavau nemalonumų, kai atostogaudavau sponius, dėvėdavau įvairių spalvų rūbus. Pavyzdžiui, juodas rūbas, kad ir tamsiausią naktį, kol pasimatosi per 10 km, arba su baldu rūbu taip pat nepasislėpsiu, štai pilkos spalvos rūbas. Ar tu parke? Ar tu kopose? Ar... Tai dar palauk, kol kas tave pastebės. Pilkas spalva labai atkreipia ponių dėmesį ir tu pamatysi, kad jis turės tam tikrų pasiekų. Galėsi nueiti į statistikos biurą ir galėsi pasiklausyti, kiek pernai, tokiu pat metu, tai yra po atostoginiais mėnesiais buvo persiskyrimų, ir kiek šiemet, ir tu pamatysi, kad šiemet mažiau, kadangi ponios atostogaudamos pilkas spalva dėvi. Koks puikus išradimas. Tiek rūpesčio ir krimtimosi vedusiems vyrams atkris. Be to, Vacija, aš dar vežuosi visą galybę, didžiausią krūvą, visokių knygų, žinai, ir labai įdomių. Kam? Man vienas studentas sakė, kad aš turiu daug skaityti. Tokiu būdu galiu išlavinti savo literatūrinį skonį. O be to dar prancūzų kalba. Nereš pati prancūzų kalba? Na kaip prancūzai kalbasi. Vasiuska. O aš jau daug mokiausi. Kadagi tu mokės? Šiandien mes su ponės Kučiulėnė. Vasiuska. Ištisas 2 valandas. Davėm garo. Ištisas 2 valandas. Ir šiandien... Tu... Jokis? Iš ne. Manęs? Man liūdna. Man liūdna, kad tu per atostogas tiek daug darbo turi. Ir po atostogų būsi tokia apsišvietusi, nebeprieinama. Man liūdna, kad mūsų visi planai žlunga. Kokie planai, Vaciutka? Na, juk mudu tarėmės kartu atostogas praleisti. Juk tarėmės kartu kur nors apsigyventi. Vaciutka. Taigi niekas nesikeičia. Mes ir praleisime draugę. Tik atvažiuok į palangą, aš tavęs labai lauksiu ilgus. Atvažiuosiu. Gal po kokios savaitės. Komisija nuspręs, kokio poilsio reikalingas mano nusilpnėjęs organizmas. O tai tau. Kas o tai tau? Na, jis sakai, kad organizmas nusilpęs. Kvailutė. Organizmas tik tai direktoriui ir komisijai nusilpnėjęs. Šiaip ne. Vaciutka. Mano organizmas nuo visokių valstybinių darbų labai nusidėvėjo ir reikalauja remonto. Remontuosim. Vaciutka, remontuosime statavą į organizmą. Tik greičiau atvažiuok. Aš lauksiu tavęs. Aš lauksiu tavęs. Vaciutka. Ogi, čia dabar kas? Sveikas. Blogai, brolau. Matai, tavo žmonai kažkas į akį krito. Jasi. Akušerė, akušerė. Palauk, palauk, nešauk. Gal naminim priemonim, ką nors padarysim. Va, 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 va. Čia ir iškrito. Pamanyk, kokie kartai šmotais ją į akį įkrinta. O, moterims jėkis įkrinta kartais dar didesni šmotai. Sako, meilė, neilgai liepsnu. Lik pirmaus tik rūdienio šalmos. Kaip ten bus, tebūna, kaip jau bus. Šiąnakt mūsų žemė ir dangus. Mūsų žvaigždės buvo. Mes dvi dulkės nuodėjų šitų. Oi, vakar, prie Birutės galo,
Girdėjau, kažką pavogė. Sako, atjojo šilu. Pamatė merginą, pagrobė ir nujojo. Tu ką manai, čia žulikų neatsiranda? Sako, kažkoks kunigaikštis buvę, o merginą nugabeno į Trakus. Tai tu apie Birutę kalbi. Tas tai seniai buvo, prieš kokį 100, o gal daugiau metų. Štai čia, Vasė, atsisėsim. Taip. Bet žinai, man ta istorija visą laiką ramybės neduoda. Kokia istorija? Nagi mūsų istorija. Juk antrą savaitę tavo vyras laksto po Palangą. Ieško, klausinėja, teiraujasi. Kokios istorijos darbe reikia? Vasia, man gimė nuostabi mintis. Kokia mintis? Bėgti. Puiki mintis. Ir bėgti geriausia anksti rytą. Anksti rytą. Atsikeliam ir dumėm. Vasiutko! Vasiutka! Tu mano padangių karalius, Vasiutka! Vasiutka! Palauk, bet kur mes bėgsim? Žinai, geriausia, nuo Birutės kalno iki tilto. O jeigu nepavargsime, galėsime ir atgal. Labai sveikas, puikus, rytinis macijonas. Vadinasi, niekur nebėgsim. Bet už tai čia mes dabar galim karštai mylėti. Na taip, turint daug laisvo laiko galima mylėtis, bet žinai, aš visą laiką galvoju, iš kur tu imsi pinigų, nebegaudama iš vyro? Žinai, kartais ir aš apie tai pagalvoju. Bet jis greičiausiai netrukus važiuos namo, o namuose jis ras daugybę laiškų. Siūs. Palanga iki pareikalavimo, na jis ir atsiūs. Pamatysim. O kol kas nėra reikalo matyti ir nėra reikalo rūpintis. Na duok žanto, na duok. Vasiutka. Nesenas spektaklis Jelena ir Šturmanas, tai Lipskerovo parašyta pjesė apie žmonių senatvę. Šį vaidmenį, kur aš vaidinau, Maskvoje vaidino Džigarchanianas, o Olia Peškaitė buvo kartu, kaip visą gyvenimą, taip ir šiame spektaklyje. Kodėl nesusiradai manęs? Aš ieškojau tavęs. 20 metų ieškojau, paskui gerti pradėjau. Tokį pavardę pakeitė, chirurgo paėmė. Iš laivo mane nurašė ir iki Šturmano aš neprisitarnavau. Taip matrosų ir nurašė. O žemėje aš su vyrim turiu dirbo. Jelena, kad taip buvo viską iš pradžių. Вейли,
Aš šturmanai. Nebuvo kirų. O kas buvo? Niek. Šiaip atsitiktinį. O sūnus? Nebuvo. Vadinasi, tu mylėjai mane, Juliana. Prakeiktas mano išdidumas. Kad taip iš pradžių mums. Jelena! Jelena, aš nenorėjau. Na taip išėjau. Aš į jūrą noriu. Atsimena gautų. Man paskambėtų. Kad šumėtos klinkautų. Ir pamėtos. Didelis, didelis.